Continuiamo a pregare per gli ammalati di questa epidemia. Tęsiame maldą už sergančiuosius ir visus kenčiančius dėl šios epidemijos. Šiandien ypatingai melskimės už kalinius, už mūsų brolius ir seseris, kurie yra uždaryti kalėjimuose. Jie kenčia ir mes turime būti jiems artimi malda, kad Viešpats jiems padėtų ir juos guostų dabartiniu sunkiu metu. Gli aiuti, li consoli in questo momento difficile.